Бега по листам! Не знаете, что делаете, дурни! Эй, ты susikibai su tais storžievais? Tokios Romeo ir Džiuljetos istorijos dar nesate girdėję. Klaipėdos valstybinis muzikinis teatras kviečia. Viljamo Šekspyro klasika atliekama trimis kalbomis – lietuviškai, lenkiškai ir rusiškai. Pirmą kartą į šią pjesę galima pažiūrėti kaip į išsprendžiamą konfliktą. Abiejomis prasmėmis nesusikalbančios grupės galų gale susiburia ir sako – būkim draugai. Besikeičiančių kalbų spektaklyje pamatysite ir trijų šalių Romeo bei Džiuljetas. Šiuos pagrindinius vaidmenis atliks net 7 aktoriai. Kiekvienas jų personažų įkvėpė savo kraštui ar asmeniškai savo būdingų bruožų. Mano Džiuljeta yra itališka Džiuljeta. Ji yra spontaniška, aišku, naivi, vaikiška. Na, tiesiog tokia, kokia nėra Lenkija ir kokia nėra Rusija. Tai didžiausia jo gyvenimo meilė. Dėl jos pasirengęs padaryti viską. Net žudyti ar žūti. Mano Džiuljeta maksimalistė. Ją dažnai mėto iš vienos kritinės būsenos į kitą. Iš džiaugsmo į neviltį, bet ji tai ištveria. Įvairia kalbė Romeo ir Džiuljetos istoriją galėsite išvysti sausio 11, 12, 13, 14 ir 15 dienomis. Spektaklis yra Lietuvos, Lenkijos ir Rusijos bendradarbiavimo per sieną programos dalinai finansuojamo projekto Daugiakultūrinis dialogas, Daugiakultūrinis teatras, pasienio teritorijų socialinės ir kultūrinės integracijos skatinimas dalis.